Да, это Барутин.
Zapamiętam. Слободи. Сучи. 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 Суч
Thank you.
Напад ванка, а ви поговорили, де ви вдохи зазвіли посвященням є культуру комунікацію від центру породу «Умус». І шендем відвідаромо гражі палата, дідемис проєктас, курі організатори є Бароті галерijos savininkai Анжеліка і Ізраїлчонас Бароті. Apie parodą, jos dalyvius prašysime pakalbėti parodos vieną iš kuratorių, Vytenį Buroką. Sveiki. Labai malonu, kad tiek jūsų susirinko. Nedažnai tenka dalyvauti parodų atidarymuose Klaipėdoje, bet tai yra puikus precedentas atvykti. Reiktų turbūt užsiminti apie priešistorę, kokiu būdu iš vis atsirado tokia pozicija šitoje parodoje kuratorius arba kuratorių, šiuo atveju Audriaus Pociaus, kuris yra mano kolega, šiuo metu išvykęs prižiūrėti Venecijos bienalėje iš eksponuotos Lietuvos ekspozicijos. Tačiau jis visą eksponavimo laikotarpį dalyvavo šiuolaikinių technologijų pagalba. Į mus kreipėsi jubiliatai, jeigu taip galima sakyti, ir žengė drąsų žingsnį. Pasikviesti kažką, kas įvertintų veiklą, 25 metų veiklą, nors ir subjektyviai, tačiau iš šono. Iš šono tai ne tai, kad nesuinteresuotai, bet šiek tiek per tam tikrą atstumą ir padarytų kai kuriuos sprendimus, besidariant žinoma. Ir buvo puiki proga pamatyti skirtingus jų pačių interesų etapus. Kada buvo pradėta veikla, kas buvo kolekcionuojama, vėliau kur judėjo, kaip kito, sakykim, interesų laukas. Ir sakykim, kulminacija arba tokia užuomina į galimą ateitį tapo pirmame aukšte išeksponuota ekspozicijos dalis, sakykim, jaunųjų menininkų šiandien kuriančių. Tai yra naujas laukas, tai yra šiuolaikinio meno laukas, atmosferinis įtraukiantis lankytoje per patirtį, judant. Labai skirtumas jaučiasi, sakykim, eksponavimo šiame aukšte, būtent šioje dalyje. Kai kaip jis atvejais turime klasikų kūrinius arba objektus, kurie uždari savyje autonomiški. Tai labai įdomu, sakykime, skirtingoms erdvėms šios ekspozicijos metu suteikti skirtingą ritmą, dinamiką ir pakeisti skirtingai ir erdvės, per kurias judėsite lankydami parodą. Taip pat džiaugiamės Dainiaus Tiškevičiaus instaliacija pritaikyta būtent šiems rūmams, kurį gavo visai kitą formą ir teko užduotis pritaikyti tą kūrinį, kuris kuo geriau veiktų, sakykime, būtent specifiškai šiai erdvei. Pirmą kartą kūrinys buvo sukurtas ir pristatytas 2014 metais ir čia įgavo naują formą, bet svarią formą ir, sakykime, dėl to yra išskirtas kaip atskiras parodinis vienetas. Tai šiuo metu, nepaisant to, kad yra ne viena salė, o Baroti galerija, pirmame aukšte eksponuojami kūriniai, šioje salėje kūriniai ir Dainiaus Tiškevičiaus projektas labirintas, vis tiek visą tai žvelgiame kaip ansamblį skirtą Baroti galerijos 25-mečiui paminėti. Tai turbūt čia toks būtų trumpas pristatymas. Ir kiekvieną kūrinį atskirai turbūt šį vakarą neturime tiek valandų. Tik tiek užsiminsiu, kad pristatyti skirtingi autoriai, skirtingos meninės ir ideologinės pozicijos ir galima skaityti kaip pasakojimą, bet tuo pačiu verta pamatyti, sakykime, nedidelių formatų kūrinius ant didelės sienos atvėrėme dienos šviesą tam, kad jie sukalbėtų net be dirbtinio apšvietimo ir kaip, sakykime, jų formatai žaidžia arba kalbasi su didesniais formatais autorių kūrusių po jų ir panašiai. Tai čia visai, kad toks buvo ieškota tam tikro dialogo, to neprimetamo, bet dialogo, kuris egzistuoja kūrinius pakabinant šalia. Tai pradžiai tiek ir norėčiau tada, kad perimtų turbūt Justina šiek tiek pakomentuotų architektūrinę dalį, nes tam, kad išeksponuotumėm kūrinius, nepaisant to, kad ne tiek matosi gal skirtumas, o gal tie, kas pastebi ir mato, teko šiek tiek pasiruošti erdvę, kad galėtumėm išeksponuoti šios kūrinius. Gerai, tai sveiki. Aš šiaip labai džiaugiuosi čia galėdamas prisiliesti prie šitų rūmų antrą kartą ir čia jaučiuosi taip pasakyti. Vytenis iš tikrųjų pasakė esminius dalykus apie erdvę ir aš galėčiau gal tik tai perfrazuoti ir pakviesti jūs dar kartą pamėginti pamatyti visas tas erdves, visas penkias ar net šešias erdves, jeigu skaičiuotume jūsų studiją
trečiame aukšte. Kaip vieną kūrinį, kaip vieną vietą ir vieną iš tikrųjų istoriją. Ir tą istoriją, kurioje dabar esame, ir iš tikrųjų Baroti galerijos istoriją. Aš labai tikiuosi, kad architektūros per daug čia nematysite ir tiesiog jausite, kad paroda tiesiog būnasi savarankiškai ir jai nieko netrūksta. Žodį norėtumėm duoti, tarti Klaipėdos miesto savivaldybės atstovom. Tai prašom, vicemerė Judita Simonavičiūtė, kultūros skyriaus vedėjas Narūnas Nendraitis ir gerbiama Nijolė Naučikinė. Jaunimas pradėjo tiesmukiškai apie meną kalbėti. Mes norim pakviesti sugrįžti į tai, ko mes čia susirinkome. Pirmiausiai, tai yra jubiliejus. Ir jubiliejaus pagrindinės atrakcijos yra sveikinimo. Norim kreiptis į ponę Baroti ir poną Baroti. Mūsų pasveikinimas būtų, ten yra parašyta, aš jo neskaitysiu, jį perduosiu mero vardu. Mes irgi sugalvojom šiokią tokią instaliaciją, gal jinai prie būtent parodos jų atitiks. Mes turim dovanėlių, kurios yra uždengtos, tačiau sakys Nijolė, kodėl mes tą dovanėlę atnešėm. Tačiau mūsų dovanėlė yra dviguba. Vienoje dalyje yra knygos, kitoje dalyje irgi yra knyga. Tačiau su skirtingu turiniu. Jūs turbūt suprasite, ką mes norėjom tuo pasakyti. Tačiau, jeigu rimtai, tai norėtumėm padėkoti, kad jūs esat. Esat todėl, kad Baroti, turbūt ši pavardė ir galerija, jinai yra reiškinys Klaipėdos mieste. Ir jūs esat tie, kurie sukūrėt tiek meno, tiek verslo sąsają, kuri labai sunkiai yra dažnai kai kam suvokia. Tačiau jūsų dėka tie dalykai yra susiję ir iš tikrųjų įvertinti tiek gerbiamo Baroti šiemet žiedai bus įteikti, jų kol kas nėra, bet pripažinimas jau yra atėjęs. Ir tiek Andželika, kuri nenusinksta vietoje ir vėl kūrė planus. Ir mes manome, kad iš tikrųjų tie planai, jie mūsų miestą garsina. Ir tikrai dar kartą noriu pasakyti, kad didelis dėkui jums ir būkit tokie visada ištikimi Klaipėdai. Aš gal norėčiau pakalbėti apie tokį socialinį aspektą. Tai aš manau, kad apie menus čia dar bus kas kalba ir vertins, ir žinoma, kad Andželika su Izrailu yra sukūrę mėse išskirtinį kultūrinį įvykį ir jį kūrė jau 25 metus, tai turbūt šitos niekas nebejoja ir kad tai, ką jie kūrė ne tik Klaipėdai, bet tai yra Lietuvoje ir užsienyje. Pristato Klaipėdą, pristato kūrėjus, ne tik klaipėdiečius, bet ir Lietuvos kūrėjus. Bet kitas dalykas man yra labai svarbus. 25 metai tai yra visos kartos metai, kartos amžius. Ir Andželika su Izrailu sukūrė erdvę kartai, kuriai daugelis iš mūsų priklauso. Ir toje kartoje, tai yra toje erdvėje, mes praleidome nepaprastai gražias šventes. Kūrėme jas, kūrėme kartu su jumis. Tai ir dar net Andželika sukūrė pavadinimą tai žmonių grupiai, kuri rinkosi jų erdvėje, tai yra menuomenė, jos išrastas žodis. Ir toje erdvėje, kur susirinkdavo verslininkai, nesvarbu kas, prarasdavo visi savo vardus, savo pasiekimus, visi ryšami vyno taurės, bendraudavo ir patirdavo nepaprastai turbūt malonius vakarus, praleisdavo nepaprastai malonias šventes ir vakarus. Turbūt nei vienas čia iš mūsų prisimename metų palydėjimo vakarus, kurių ilgimės visą laiką ir galvojame, kaip būtų gera sugrįžti į juos.
Taigi čia galima būtų pasakoti tikrai labai daug. Tai aš tik tai noriu pasakyti, Andželika, kad nuoširdus ačiū jums su Izrailu. Tai, ką jūs darote Klaipėdoje, tikrai labai vertiname ir džiaugiamės, kad jūs darote ir esate čia. Na, o ką vicemerė sakė, tai aš jūs žodį Narūnui visai, kad atskleistų tos dėžės paslaptį. Tai tiesiog dar norėčiau pasakyti, kad ko palinkėti norėčiau, kad tie 25 metai tai būtų tik toks, na, vienas geras pradžios etapas. Tai sėkmės. Labas vakaras visiems. Kai mane šiandien paklausė, kas yra Baroti galerija, pasakiau, tai yra neįlinis reiškinys, tai yra prekės ženklas, tai yra vieta, kur susitinka ir menai, ir verslas. Tai galų gale yra didelė energetika, kuri gali keisti mūsų miesto veidą, kuri čia su jį keičia. O kad nevarginti jūs ilgomis kalbomis, šitoje dėžutėje yra tam tikras dalykas, užkoduotas, provokuojantis dalykas. Žinote, kai partneriai daro kažkokius tai bendrus projektus, tarp jų turi būti ne tik žiūrėjimas viena kryptimi, bet ir kai kada pripažinimas, kad kažko nepadarėjai. Tai ši dovana yra jums įrodymas, kad mes sugebėme laiku pasitaisyti ir kaip dera tikriems partneriams pasakyti tai. Mes kažko nepadarėm, bet čia mes tikrai šią savo klaidą arba trūkumą ištaisim. Žodis Andželikai Baroti. Andželikai Baroti su Baročiu. Jis ten jau pastovės šalia ir palaikys mane už rankos, bet aišku, ir vėl nekalbės, ar ne, Izrailai? Aš manau, šiandien tikrai visi mums atleisti tą mūsų jaudulį, nes mane kasdien gyvenime 25 metų įvertinimai įvyksta. Juolab, kad mes turėjom fantastišką savaitę prie prisilietimo, prie puikaus kūrybinio proceso, kuriame buvome ištirpę 24 valandas paroje, ištisą savaitę, ir esame galbūt labai labai blogi, bet labai laimingi. Ir todėl šiandien aš visų pirma norėčiau dėkoti mūsų parodos kuratoriams, mūsų parodos dalyviams, jauniesiems dalyviams, kurie šiandien čia yra Vilniuje. Mes mažiau turime gyvenimus ryšius, mes labai džiaugiamės, nes iš tikrųjų nešipsų mes savo parodą pavadinome parodas, tada kai apie ją galvojame. Nes 25 metai turbūt yra tas laikas, kada norisi sustoti, kada norisi truputėlį pažvelgti tai, ką veikiai ir labai aiškiai suvokti, ką tu dar nori nuveikti šiam gyvenime. Tai mes suprantame, kad tikrai norisi dar kažką daryti, kas būtų įdomu ne tik tai mums, bet kas būtų įdomu ir svaru mūsų miestui, mūsų Klaipėdai. Na, įvardint Lietuvą, aš turbūt negrįšiu, bet visada dirbama, Lietuva tokia maža, kad turbūt dirbama visada su visa Lietuva ir čia niekur nepabėgs. Ir šiandien mes turime didžiąją dalį parodos tikrai ne klaipėdiečių, nes mene svarbu yra ne miestas, ne tavo šis, o tiesiog kūrinys ir paroda pati yra kūrinys. Jis yra kuriama kaip objektas, kuriame turi sužaisti visos detalės. Todėl tikrai nuoširdžiai labai jums ačiū. Mes labai džiaugiamės šiandieninę šventę, kurią turime. Ir be abejo, nepykit, aš turiu dėkoti. Aš supratau, kad čia yra nuobodu stovėti ir kažką veikti, bet na, 25 metai toks ilgas laikas, per kurį įvyko tiek daug įvairiausių dalykų. Mes bandėm ten holę prie pirmosios mini taurės kažkiek akordų įdėti, tai kas buvo nuveikta per tą laiką. Ir tai supranti, kiek daug žmonių mums padėjo, nes mūsų du tokia maža komanda, kad tikrai nebūtume nieko nuveikę, jeigu ne pagalba, kurią visada turėjome. Tai visų pirma, aišku, labai ačiū mūsų dailininkams, su kuriais mes tos 25 metus kartu kūrėme, kartu gyvenome, kartu šėlome, kartu darėme įstabiausius dalykus, kartu pykomės, darėmės, bet mes visada buvome kartu ir turbūt dėl to išgyvenome tos 25 metus. Aš labai nuoširdžiai jums dėkoju ir tikiuosi, kad mes gyvensim likusį laiką taip pat kartu, bandydami praplėsti mūsų ratą. Antras dalykas, be abejo, labai labai ačiū parodumams. Aš taip pasakiau, nutoliau parodumams. Aš šiandien vėl pamačiau gerbiamą Juozą Domuchauską ir tiesiog širdis suvirpėjo, nes, na, negaliu nepadėkoti atskirai už tą akimirką, dėl kurios mes čia atsiradome.
Nes sunkiausiu savo gyvenimo laiku galerijos, kada turėjome didžiulę kryžėlę, jos nes Numukauskas ir mūsų miesto valdžia suteikė puikią galimybę atsirasti čia ir va taip pat iš tikrųjų gražiai gyventi ir dirbti visą likusį tą laiką, kurį mes šiandien turime. Na širdžiai, o širdžiai jau sąčiai. Ir apskritai mes turbūt su Izraelu turime džiaugtis, kad esame Klaipėdumas, abu neklaipėviečiai. Mes pamilome šį miestą, bet ir miestas tikrai suteikė mums puikias sąlygas kūrybiškai dirbti. Ir tikrai mes su miesto valdžia turime gerą kontaktą. Nežinau, ką jie ten viduje galvoja apie mūsų drąsą, su mūsų drastiškais politikais, visais kitais dalykais, bet palaikymą mes turime. Ir tai mums yra labai džiugu ir tikrai skatina dirbti. Be abejo, kaip ir kalbėjom, be verslo pagalbos mes šiais laikais tikrai neišgyvename. Ir ypač Klaipėdoje, kur viskas yra tikrai truputėlį sunkiau negu sostinėje. Tai tikrai išžeminti visų mūsų verslo draugų, partnerių, kolegų ir bičių. Bet aš negaliu nuoširdžiai nepadėkoti gerbiamam Sigitui Paulauskui, su kuriuo mes kartu turbūt 23 metus koja kojom. Ta prasme, mes visi projektai sulaukė pagalbos. Negaliu nepadėkoti gerbiamam Raimondui Karpavičiui, su kuriuo irgi turbūt panašu tai, kad mes bendraujame, tai yra mūsų pagrindiniai verslo mecenatai, vadiniai, kurie padeda mums išspręsti didžiuosius projektus. Aš šiandien iš jau turbūt neišvardinsiu visų, bet tikrai rasim progą kaip tą padaryti individualiai, nes tikrai be jūsų mėgimus verslo partneriai, bičiuliai, pakalbininkai, rėmėjai, mes tikrai nieko nenuveiktume, mes labai žemai lenkiame galvą jau visiems ir tikrai tikiuosi, kad turėsim progą kaip padėkoti visiems vizualiai arba dar kažkaip, kad tai nebūtų tiesiog pamiršta. Turbūt turėčiau pasakyti žiūrėčių ir pačiam Izraelui, kuris nekalba, bet be jo nieko paprasčiausiai nebūtų, nes galerija parodė atsirado kažkada jo dėka, subūrus kažkokią komandą, nuo kuris viskas prasidėjo. Tai belieka tau palinkėti, kad ir toliau turėtų jau drąsiai kažką veikti, fantazuoti, negalvoti, kad tas laikas labai greitai bėga, nežinau, kiek mes dar čia pajėgsime. Tikrai reikėtų vardinti labai visko daug, o jaudulys yra milžiniškas. Noris tiesiog bendrauti mums įprastą tvarką, tai yra su taure vyno, bet kažkaip linksmai, kažkaip žaismingai. Tai aš tikrai noriu labai ilgai tęsti. Ne tik tai jau kažko nepaminėjau, nes matau visų veidus ir jūsų veidus ir galėčiau vardinti visiems asmeniškai ir tą padarysiu priejus ir padėkosiu. Aš tiesiog visiems jums čia esantiems ir nesančiams tariu labai didžiulį ačiū už tai, kad mes su Izraeliu galėjome čia nuveikti 25 metus tai, ką labai mylime. Tai yra mūsų prisilietimą prie meno, prisilietimą prie kūrybos ir prisilietimą prie mūsų miesto. Tai ilgai nekalbėdama, aš tiesiog gal leisiu savo, kaip vis dėlto, na, biljetams šiokiem tokiem, paskelbti mūsų parodą paradas atidarytą. Ir jūs galite žvelgti dabar jau taip su vyno taure, kuri kol kas čia šalia yra kukli šalia ekrano, bet aš visus kviečiu aplankiusi jau pirmo aukšto parodą ir įėjusi parodį galerijos parodą, įeiti į kiemą ir rimtesnį vyno taurę pasivaišinti. Taip kad aš manau, kad mūsų laukia ilgas, gražus, turiningas vakaras. Dar kartą ačiū jums visiems ir paroda atidaryta.
svečiais kartu, bet ir šampanas. Meninių darbų. Thank you.
Sveiki. Thank you.
Болит. Я... Gerai, šitą, leiskite, paliesiu jūsų ranką. Smagu jūs matyti visada. Ačiū. Что вот все 25 лет. Так.